Sveiki draugai, taigi atėjo laikas naujai apžvalgai, šiandien turiu naują aparatą ir dėl to nufilmuosiu šitą video. Taip, reiškia, įmonė Kazak išleido naują galastuvą, tai yra pakeitimas asortimento, reiškia, jie visiškai nutraukė Kazačiok galastuvo gamybą, ten dar liko keli pardavime paskutiniai, ir vietoj jo išleidžia štai šitą modelį, jis yra šiek tiek, kaip čia, ne visai naujos tokios naujo principo, bet padarytas mano manimu visai gerai. Esu išbandęs jo, man žinokit visai patiko, labai didelį tikimį, kad jį pats irgi į Kazačioką jį iškeisiu. Todėl, kad jis yra kompaktiškesnis, stabilesnis. Nu, vienu žodžiu, viskas iš eilės, toj tada parodysiu. Štai taip atrodo pilnas komplektas. Kol kas jie dar nesupakavo jį į gražią dėžutę, kai buvo visi kiti aparatai anos linijos, ir todėl jis atėjo tiesiog tokio dėžutėje supakuotas su minkšta plėvelė. Matyt, ateityje dar tas bus. Ir va, iš karto parodysiu, tikrai nesudėtingas labai surinkimas. Man atrodo, nu, ženkliai paprastesnis, negu buvo prieš tai visų kitų aparatų. Yra tvirtinamas stovelis. Pagrindas iš karto eina va visas, toksai ištisas, sunkus pakankamai, man atrodo, 3,5 kilo bendro svorio, todėl duoda tokį stabilumą, o dalės to apžvelgsim. Tada toliau eina peilio laikikliai. Čia viskas tas pats, kaip ir buvo anksčiau, čia jokių pakeitimų nėra, užtvirtinamės. Va, tada eina krypiančioji, šį kartą jinai tvirtinasi tik tais užsifiksuojant tokių gumyčių. Ir mano manimu visai neblogas variantas, aišku, tas, kur buvo prieš tai tokie užspaudukai su tvirtinimais su raktu, jie galbūt būtų stabilesni, bet iš tikrųjų didelės apkrovos nėra, tai skirtumo nėra. Ar čia yra metalinis užtvirtinimas ar guminis, taip netgi gal paprasčiau, sakyčiau. Ir yra tada laikiklis stovą. Va, viskas, aparatas paruoštas darbo, tikrai ženkliai greičiau. Dar iš pliusų tai, kad kreipiančioji yra trumpesnė, tai reiškia mobilesnė palyginimu. Man atrodo, va, turiu čia Kazačioko, nu tai va, dar kokie geri 10 cm tikrai prisidėtų ir dėl tos vien kreipiančiosios yra ir tas mobilumas šiek tiek nukenčia, nes nėra labai ilgai ir laikyti reikia tikrai. O šitas aparatas, pavyzdžiui, va, to savo į lentyną, man nereikia jo išrinkti, surinkti kiekvieną kartą. O Kazačioką jau reikia atskirai dėžutę sudėti, šitą į atskirą vietą padėti kreipiančią ir tada va, atsiranda tokį šiokių tokių nepatogumų. O šitą galima tiesiog gal net va, ir ant lentynos pastatyti ir toks aparatas kaip interjero detalė gali būti. Tai va, tiek žinių apie patį galastuvą, gal dar tada apie jo veikimo principą. Reiškia, sukamas mechanizmas yra tas pats. Tiesiog čianai jie padarė va štai tokį patobulinimą. Kadangi viena iš pagrindinių galandime, reiškia, judančių dalių, tai yra va šita būtent šita panelė, ant kurios tvirtinasi peilis. Ir yra toksai niuantas, kai tvirtintas čianai peilis ir mes dedam galandimą, ypač ant kraštų arba ant peilio galiuko, jeigu dedame šiek tiek daugiau jėgos, tai automatiškai kažkiek tai gali minimaliai, reiškia, palinkti tą vat, visą tą konstrukciją. Ne tai, kad atsisekti, bet palinkti. Ir šitoj vietoj čia vat, sugalvotas buvo labai įdomus sprendimas. Pastatyti du tokie stripeliai, yra magnetas, ir jis pilnai užsifiksuoja ir prisispaudžia vat, šitoj vietoj. Todėl šitoj vietoj jau palenkti jį nėra galimybės. Lygiai taip pat ir kitoj pusėje. Va, apsisuka, nu toksai vat, sprendimas. Tai mano manimu, tai tikrai pagerina galandimo kokybę, kadangi to liufto tikimybė pasinaikina, nu arba jinai būna jau super, super minimali, palyginti su Kazak aparatu, Kazaku BR. Nes čia vat, jų toksai naujasnis sprendimas ir man atrodo jis visai vykęs. Taigi vat, tokie du pagrindiniai aspektai, tai yra kompaktiškumas ir būtent tas stabilumas galandas. Tai kągi, pabandysiu aš to užgalandyti vieną piliuką, parodyti, kaip viskas veikia, nors aišku nieko naujo. Šiandien pas mus kolego darytos peilis galandime. Ai, parodysiu, vat, kaip jis atrodo. Nu va, nėra pjovimo. Tai dabar aš šito ir užgalasiu, kad jūs viską matytumėt. Nors, nu, aišku, jau ne vieną kartą matėt, principą žinot, viskas šitas pats. Tiesiog pabandysim gal, kad būtų vizualiai matytųsi, kaip dirba peilis.
Nu va, užtvirtinimas yra, užfiksavimas yra. Nu va, stabilumas tikrai pavydėtinas, nes beveik judesio nėra. Ir reiškia, nereikia sukiuoti rankeną. Nekabina, nes irgi taip gudriai padaryta, per viršų rankiną eina, nes jeigu kazačiokį, pavyzdžiui, gali sukioti, nu tau reikia žiūrėti, kur sukti, o čia na, yra paprasčiau, nes ją pačiu tai jau nepasuksi, rankiną grindų neužkabins šito stalo. Nors, aišku, galima išvesti ir ant stalo krašto, kad būtų patogiau, bet čia jau kaip kam patinka. Taigi, galandime šiandien pas mus dalyvaus Elbor akmenukų rinkinukas. Jaučiu, kad ne visi, kadangi jau nuolydis yra suformuotas, tai mes pradėsim gal nuo 280. Taip, sutepam. Paskirstom tolygiai. Aišku, gerai būtų tą daryti su kokia nors tervetėlė arba akmenuk, arba šito, arba kuduriukų, bet kažkaip tai aš jau pripratęs su pirštais. Va, tada toliau. Išstatom kampą. Kampo išstatymas taip pat kaip kazačiokė. Viskas tas pats, nieko per daug nesikeičia. Tuo mes jį išstatysim. Pakeliam iš akies. Darysiu kampą čia 20 laipsnių. Va, turim elektroninį kampų matoklį. Nulinam. O nulis jau yra. Padas šitas skaitosi nulinis, nes jis yra eina lygiai greičiai paraleliai. Reiškia, galandimo šitas laikiklis paraleliai eina šitam stovui. Ir tada dedame ant jaunamosios briaunos ir žiūrim kampą. Nu va, 20, 0. Pabandysim tai šiek tiek švelniai nuleisti. 19 ir biškutį pakelsim. Nu, biški sviruoja, kai visą laiką nėra. Nepavyksta labai tiksliai pagauti. O, yra. Užfiksuojam, išjungiam, viskas turime 20 laipsnių kampą. Dabar liko tik šiek tiek atleisti, kad dirbtų visas akmenukas nuo kraščiukla. Nu ką, ir važiuojam. Iš karto pastebėsiu irgi, kad atrodė iš pradžių, kad vis tiek šiek tiek konstrukcija ta bus lengva, bet tai nėra. Kazačiokė apie tai galvoti nereikia, nes tu jį kaip pritvirtinį prie stalo, tai jis jau tikrai nepajudinamai stovi. O čia vis dėlto tokia baimė šiek tiek yra, bet konstrukcija tikrai labai stabili, galima dirbti net su dviem rankom. Ir gražiai, nu va, mini užvartukas jau yra, apsukam. Nu taip, paprašysiu operatoriaus ir vietelį, man gabaliuką paduokite, reikės pavalyti. Ačiū. Žiūri. Nu va, užvartėlis jau mažas susidarė. Kita pusė atgal. Nu va, keičiam akmenuką. Taip, dabar pas mus eina 400-asis. Gražiai, nu, valo. Ir viską važiuojam toliau. Tikrai įdomus aparatas. Mobilumas tas labai jaučiasi iš karto, nes realiai tu jį gali va, kur nori pajudinti, gali prie šviesos, jeigu darai su padidinamu stiklu, gali apsukti kaip nori, tai tas tikrai pravartu, nes kaip pas tave, kaip aparatas užfiksuotas, tai tu šitų visų galimybių neturi. Perspektyvoje pas juos yra, berods jau yra pagamintas aparatas, kuris vadinasi M100. Tai jis yra šito M10 aparato pagrindu, bet ten jau
dar daugiau visokių gudrybių jau ten skaitosi super profesionalės, man atrodo, šiuo metu visam asortimente tai yra brangiausias staklės, apie 600, bet kol kas iki jų dar man rankos nedais artimiausių metų, bet perspektyvą manau, kad irgi turėsiu apžvalgoje. Ten jau tikrai rimtesnis aparatas, ten jau numatyti visi papildomi tokie dalykai, kurių pradedančiajam gal galandytojui ir nelabai reikia, kiek girdėjau, ten yra ir ne hidraulinė, bet labai sudėtingas tas vat, judinimo, krypiančiosios judinimo mazgas, kadangi ten yra jau toksai guoliai tepaluose paslėpti, kad būtų tas judesis dar gudresnis, nu, bet aišku, kito dar toloka, man bent jau taip, 800 sekantis akmenukas, mažinam. Ir kuo toliau, to švelniau atliekam tos judesiukus, nes pirmieji tokie biškiai gali būti stipresni. Toliau jau vyksta toksai iš ankstesnių šitų visų ankstesnio akmens tų visų riskių panaikinimas, taip sakykiu. Nu va, labai gražiai, plienas labai fainas. AEBL, labai gražiai galandasi, tikrai smagu dirbti su gerais peiliais, su geru plienu. Taip, sekantis eina 1200. Apsizuka, fiksuojasi, nereikia galvoti, kurioje padėti palikti. Iš karto magnetukas savo darbą puikiai atlieka. Tai šitoj vietoj manau, kad visai geras aparatas. Taip, keičiam akmenuką, sekantis eina pusantrą. Nu, darbo nėra čia labai daug, kadangi, kaip minėjau, nuoldis jau buvo suformuotas, tik peilis buvo truputuką atšypęs. Kampą aš jau žinojau, tai dėl to pataikau į. Dėl to darbas vyksta labai sklandžiai ir maloniai. Taip, 2200 prieš paskutinis akmenukas, čia jau beveik poliravimas vyksta. Antra pusė. Nu va, užbaiginėjom jau prieš paskutinį akmenuką tokiais ištisiniais judesiais, tolygesniais. Ir pakeičiam į paskutinį 5000. Apžvalga šį kartą nebus labai ilga, kadangi kaip ir viskas aišku, tas, kas stebi mano apžvalgą, žiūrėjo ankstesnius, tai visą principą iš esmės žino. Čia labiau aš parodau konstrukciją ir tokius pagrindinius niuansus apžvelgiu. O visa kita tiems, kas žino, tai nebus didelių naujienų, aišku, visai smagu visą laiką pamatyti kažką naujo. Taip, dar galim mes biškutį palyginti su uodą užvartą nuimti. Nu va, akivaizdžiai matosi blizga voda. Nu va, puikiai, paimkim gal šiek tiek plonesnį papiriuką. Nu irgi. Rezultatas labai fainas, tai peiliuką nuimsim. Kad neįsipijoti. Nu gal šitoj vietoj, vat komplektai eina rakčiukas, aš jau pripratau prie atsuktuvą, bet tai ne problema, galim pačiam dapirkti. Atsuktuvos rankinės šiek tiek, sakyčiau, būtų patogesnis. Bent jau man, kaip aš jau esu pripratęs. Žiūrim dar kartą. Nu va, pjūvis švarus, lygus, gražus. Tai kad aparatas su savo darbu susitvarko puikiai. Va, taigi, kokia bendra išvada. Tikrai vertas dėmesio aparatas ir dar vienas svarbus momentas, kurį būtina paminėti. Kaina jo bus
beveik tokia pati kaip kazačiok. Tai kad iš principo tas aparatas turi pakeisti tą žemiausią segmentą kainos atžvilgiu kazak kompanija ir man atrodo visai vykęs dalykas, nes nu, prie kazačiok aš esu labai pripratęs, jau 3 ar 4 metai su juo dirbu. O šitas variantas yra naujovė ir manau naujovė labai vykusi. Tai kad ir kainos atžvilgiu kokybės ir konstrukcijos visais atžvilgiais jis yra, sakyčiau, geresnis. Ir mobilumas vėlgi čia laimi. Ir ką, ir tiek turbūt, nes nu, tam, kas kažkiek tai domisi galanimi, tikrai rekomenduočiau, tai jau yra ne tai, kad profesionalus, bet labai rimtas ir geras, vat, svarbiausia žodis bus geras aparatas, kadangi su juo jūs jau pilnai užgalasit bet ką, ir virtuvinį, ir medžioklinį, ir kišeninį, galima šitos perstatyti šalia, tada geležtės, reiškia, ilgis sutrumpėja, galima užgalastis, žiūrim, kiek čia bendras. Specifikacijos nemačiau, kiek čia galima su juo ilgiausiai. Nu, 30, pažiūrim. Nu, sakyčiau, 25. Tai tikrai drąsiai iki 30 nežinau, bet 25 cm geležtė pilnai užsigalasti. Reiškia ir virtuvinis, ir filėjinis, ir kažkokie, nežinau, didesni peiliai puikiai gali užsigalandyti. Storio, manau, 5 plus. Iki 5 mm gal šiek tiek daugiau storio peilį irgi galima užgalasti, kad ir išgyvenimą, ir kariniai kažkokie stambus peiliai irgi puikiai gali būti užgalasti su šito aparatu. Tai kągi, tiek žinau, labai smagu, kad žiūri domėtės. Ačiū, jeigu kažkam reikės papildomą informaciją, galim parašyti asmeniškai, ką žinau, viską pakomentuosiu, padėsiu, pakalbėsiu. Sėkmės visiems, aš tripėliu, naujose metose, iki.